Europos bendradarbiavimo diena Punske. 2018 m. rugsėjo 15 dieną Punske vyko Europos bendradarbiavimo diena. Renginio metu buvo paminėtos lietuviško Punsko valsčiaus įkūrimo 100-osios metinės. Rugsėjo 15, tai Punske susirinko nemažai žmonių ir tikiuosi, kad dar jų daugiau bus dėl to, kad švenčiam Europos bendradarbiavimo dieną, dėl to, kad kasmet kažkur, tai rugsėjo mėnesį yra tokia šventė švenčiama, kadangi Punskas dalyvauja daugumo iš projektų Lietuvos-Lenkijos bendradarbiavimo per sieną programoje Interreg. Taip, kad sugalvojo padarytą šventę Europos bendradarbiavimo dieną būtent pačiame Punske. Na ir labai tuo džiaugiuosi. Pas mus atvyko ir čia iš maršalo įstaigos iš Palenkės vaivadijos, yra Lietuvos konsulas Seinuose, bet ir yra sekretariato Lietuva-Lenkija programos darbuotojai, vadovai. Labai džiaugiuosi, kad dalyvauju šitame renginyje. Matome, kad vyksta labai aktyvus bendradarbiavimas tarp Lenkijos ir Lietuvos savivaldybių. Ir šitoj vietoj norėčiau pabrėžti, kad apie ką galėtų svajoti diplomatas. Apie bendradarbiavimą. Tai šiandieną tai nėra konsulato nuopelnas ar kažkokios ministerijos nuopelnas. Tai Punskas, Punsko savivaldybė labai aktyviai dirba ir jau daug metų. Ir esu liudininkas, kad jau tas darbas nevyksta tik teoriškai, sakykime, pokalbiai kažkokie, bet vyksta praktiškai. Ir tas praktinis bendradarbiavimas su mūsų kaimynais duoda labai teigiamų rezultatų, kaip mums lietuviams, taip ir mūsų kaimynams. Kartu ir šita šventė lyg sujungta su vienu projektu, kurį gyvendina Lenkijos Lietuvių etninės kultūros draugija, irgi kultūros vystymasis per etnokultūrą, jos puoselėjimas, taip kad lino kelias kartu bus parodytas, lino, kas galima padaryti su linu, linas puošia, gimus, rengia, taip kad irgi šitas yra dalykas surišta. Na ir žinoma, koncertukai, buities muziejai jau šičia, nes dalis persikraustysim iš senosios klebonijos į buities muziejų. Šiandienos renginys yra iš kelių projektų. Pagrindinis tikslas Lenkijos Lietuvių etninės kultūros draugijos – tai projektas Lino kelias, skirtas Punsko lietuviško valsčiaus šimtmečiui. Bet kalbant su Lenkijos maršalo įsteiga, jiems patiko mūsų mintis, kad čia bus ir senovinių darbų, ir jie lyg pasisiūlė kartu surengti dar Europos dienas, nes tai yra susiję su paveldu. Todėl šiandien mes sulaukėme svečių ir iš Balstogės, taip pat ir yra iš Alytaus, tai tie partneriai, su kuriais yra ruošami Interrego projektai. Ir manau, kad iš viso ne kiekvienas atskirai darėme renginį, o į vieną vietą suėjo keli mūsų projektai ir mūsų veiksmai. Pradėjome nuo parodos Linas puošia ir rengia, kadangi Punsko valsčiaus šimtmečiui paminėti programoje yra ši paroda, ji buvo suorganizuota jau anksčiau prie žolinės ir taip pat yra bendradarbiavimas ir pažinimas to krašto, kurį perskiria valstybinė siena, tai mes tenksime pažinti tas vietovės, kurios Lietuvoje liko. Iš Lietuvos pusės atvažiuos susipažinti su mūsų kraštu, bet tai bus vėliau, o šiandien mes visų pirma
turėsime darbus su linais ir pagrindinis programos punktas tai meninė istorinė programa Kazimieras Mielkus Punsko krašto šviesuolis. Va, renkamės po biskio prie Norkaus namo, kunigo Norkaus namo, kur būtent 1918 metais, lapkričio 15 dieną, buvo susirinkimas prie Norkaus namo ir buvo nuspręsta įkurti lietuvišką savivaldybę. Viršaičių liko Petras Pacinka, mūsų krašto žmogus. Iš 49 kaimų visi pasisakė už tuometinių kaimų pasisakė už tokios savivaldybės Valšiaus įkūrimą. Na ir tradicija yra tiesiama. Toliau turim dar, galima sakyti, lietuvišką savivaldybę. Gyventojai dauguma yra lietuviai. Kultūra, švietimas irgi yra nukreiptas į lietuviškumą. Organizacijų mūsų veikla irgi tęsiasi. Ir kai aš žiūrėjau senus leidinius, kur buvo ir 70-ais metais, 80-ais metais išleisti, tai būtent ir konferencijos įvairios buvo, tai būtent apie tai kalbama yra, kad mes stiprus žmonėmis, lietuviais ir ta lietuvių veikla. Taip kad toliau ją tęskime, ar su projektais ir Europos Sąjungos pagalba, ar be jos, bet svarbu, kad kol žmonės yra gyvi ir nori kažką veikti, tai veikime ir tą viską perduokim jaunosioms kartoms, kad jie irgi iš mūsų išmoktų tai, kas gera ir priimtų tai ir kad tęstų toliau mūsų gerus darbus. Nes taikosi visai, žinoma, klaidų būna, bet kad tuos gerus, geras idėjas ir gerus darbus tęstų.